Sveiki, sveiki, sveiki. Po kol kas sveiki, matysi, vaikščiai. Nu jo, labai jau. Džiaugsmą, dabanosim žmogom. Aš Jurgins Vakaris. Jau. Muzikantas, dainininkas. Smagu jūs matyti. Smagu, žinant, kad daugelis mūsų lietuvių pabirė po visą pasaulį, kad jų vis mažiau ir mažiau. Ir ačiū, kad jūs sugrįžote į mūsų tėvynę. Nors kelias dienas čia pasisvečiuoti. Sveikinu visus atvykusius, linkiu smagiai, turiningai praleisti laiką, pailsėti, pasisvečiuoti. Na, o šiandien mes norime jums padovanoti žipsnelį poezijos. Svečiuose turime Suvalkijos krašto poetų būrį, Seklyčios klubo narius, kurie jums ir padovano šiandien poezijos vakarą. Ačiū poetams, kad jie atvykote pabendrauti su Karaliaučiaus krašto lietuvių kalbos mokytojais. Gražaus vakaro, tikiuosi, mes pabūsime ne tik čia, bet turime dar ir paslapčių. Jūs šiandien tikrai turėtumėt pajusti daug malonių akimirkų. Sėkmės visiems. Virš pabudusio mėlyno šilo, saulės peršauta ir kruvena, pavaidyte Tikiuosi, kad šiandien per mus kalbės Lietuvos dvasia, kad mes pasakysime tai, kas mums visiems yra svarbiausia. Ir manau, kad šį vakarą pažinę vieni kitus iš arčiau, tikrai pasijusime stipresni. Štai ir prieš Jonines rinksime žolynus į kupolę. Kad nepritrūktų žemėj lyg rudens, ramonių ir rugiagėlių, vandens ir javo varpo kvapų lyg šalnų. Žolynų rinkti kupolėnainų, raskylos, pilnos spindinčios rasos, o smilgos vyturio giesmės, tylos. Skaiščia laukų aguonų ugnimi, kviečiu, pabūkim nepastebimi. Nubėkim tyliai katpėdžių takais į šventą žolyną. Gal gileis, papartis žiedą gal padovanos. Ir liksim amžinybėje šviesos. Ačiū. Pusdienį mes keliausim po šitą kraštą, po tikrosios Lietuvos senąją žemę Sūduvą. Pažinsite jos piliakalnius, jos žinomiausius žmonės, jos gražiausius statinius. Prie lietuviškų svirčių sustoja, širdimi savo tyliai ištarkime, duok man ranką tėvynę, kai tau bus sunku. Kai apgaubs tavo žemė rytas miglotas, kai miškai ir šiloja tavo liūdesį tyliai dainuos, ir kai lietus palaistys mūsų gėles ant išėjusio kapų, duok man ranką tėvynę, nes mes tavo vaikai, mes po tavo širdim užsikloja naktim. Netikėkit mirtim, nes mes čia su viltim, kad lelijom žydėsim darželį, ir kai tau bus sunku, mes sustoja ar tu apkabinsim tave. Ir ašarą nubraukus,
patilom, žadė vis išvažiuoti Lietuvon. Ir taip dešimtmečiai praėjo, o Priegliuje vanduo tikėjo, į Lietuvą važiuoja į svečius, jausmus pajutus tos pačius. Kaip čia paliksikėt tauti vyrą, sunelį marčią ar vaikus, ir svetima kalba, lietuvių žodžiais primaišyta, tu kalbini savosius anūkus. Kas esu ir ką, širdie manoji, atsakykit klausimus painius. Kur nuves mane lemtis rūščioji, kai pradžių pradžia iš nebūties pašauks pasaulius ugninius? Ūkuose mano į žemę gimsta, mėly glaudžias kibirkštėlis, su kuri vis tankėja ir tankėja mintys, dar mažutė, bet tokia kaitri, krikštoja, dainuoja, kibirkščioja, dar laisva, pradžių pradžios valia. Mano žemė be manęs alsuoja. Žaliakė Lenkaitė, tu mūšio laukė, mano broli radai. Pasakyk, pasakyk, kiek strėlių jam į širdį susmygo. Livonijos kronikos skelbė, kad užmerkęs akis iki šiol vis dar klausosi pergalės aido trimitų. Žalios gyrios palaukėje žeidė pirmoji atlėkus kryžeivio strėlė. Bet ant baltojo žirgo Vytautas ranką pakėlė ir niekas jau niekam žaizdų neužriš, nes jau laiko neliko savęs pagailėti, kad kas antras iš mūšio negrįž. Būsiu per tamsą ir baimę šalia, užuodinį tavo būsiu. Tik padalink svajonį visiems to protelę, gerumai auginsime metį ir žodį, kad būčiau, kad būtume. Šis vieškelis kapų žvyro išprovokas. Netitnagų kabalėlį, žmogaus dantų atėjo, neša dūkų dėlėse, įsodytų kovės, žmona dūkės. Mes labai dėkingi už tokį gražų susirodymą ir mūsų literatų klubo ir organizatoriai. Na taip. O taip mūsų, va čia, tarp mokytojų, nemažai mėgėjų ir poezijos, ir muzikos. Rytoj mes kviečiam į vakaronę čia improvizuotą ir paklausysit mūsų dainų. Mes turbūt laimėsim žmogiškumo, turbūt nenorėčiau pasakyti kovą, bet žmoniškumo pergalę prieš žmoniškumą, prieš tai, kas yra tamsu mumyse pačiuose ir aplink mus. Padovanoti atsiminimą apie kultūros dieną Klaipėdoj šiuo metu. Ačiū labai. Nes kartu su Vilija ir jos bičiuliais gimė šitą kultūros dieną, o kultūros dienos įsigalėjimas turbūt reiškia ir pačios kultūros įsigalėjimą ir kultūros laimėjimą prieš tai, kas sudaro antikultūra ar ne kultūra. Sinamo.
teko jėgų. Jis amžių gyvybės bangas ir greuja ką statęs ir stato tad vėl ką jis griovęs. Mes jojo gvildensim per amžius gyvenimo bylą. Pilnybin tik vienas jis gali kelti visas. Tad slėpiniu būti pradžia bus ir galas pasliovęs. Troškims amžinybės pilnumo tik jūroj nutyla. Amžina. Duok tu, kad šis kraštelis vėl būt gyvas, kad karžygio man vėl skambėtų žodis, kurs dar širdėlį dega kaip ugnis, ant šito švento tavo auko. Įdūno žodis, kuriame taip pat degė amžina ugnis ir iš kurios Įdūnas šaukė lietuvių tautą kvietė lietuvių tautą atgimti. Kad lietuvių tauta pakiltų kūrybai, dvasios raiškai ir panašiai. Atgimti atgimėm sąjūdžio laikais ir kovo 11 aktu parodėm, kad esam gyvi, pajėgus ir žinoma, šitas 20-metis yra mūsų jėgų išbandymas. Ir išbandinam tas jėgas, patiriam ne vien pergalės, yra daug pergalių, bet tas pergalės užtemdo ir nelabai geri dalykai. Ir tai rodo, kad vyksta tų šviesiųjų ir tamsiųjų jėgų grumtynės. Ir kaip jos baigsis, priklauso nuo to, ar mūsų dvasia bus stipri ir gyva, ar mūsuose nugalės dvasios galios, ar pažmoniškumo tamsos galios. Tikėkime, ir ne tik tikėkime, bet ir tą tikėjimą tvirtinkim, kad būtų šviesa. Kaip Vydūnas sakė, tebūnie šviesa, tebūnie dvasios pergalė virš tamsos galių. Jūsų dėka, Vydūno mintis. Tarsi šviesos pasėliai prapuldė tamsą. Ir jūsų dėka ta šviesa išaugo, sustiprėjo jaunų žmonių širdyse. Ačiū jums. Lenkiame žemai, dėkojame ir kviečiame visus sugiedoti mes Lietuvos vaikai. Lietuvos vaikai stovėsim vien širdžiai ir
stiprybės, kviečiu kartu su mumis aplankyti tuos šventuosius akmenis, paglostyti ranką, prisiglausti, pasiklausyti, ką jie mums gėda, išgirsti jų maldą ir patiems vienybėje ir stiprybėje pada. Vienos vartelios dobilia, saulutė tekėjo dobilia, kitos vartelios dobilia, vienos tekėjo dobilia, trečios vartelios dobilia, žvaigždutė mirgėjo dobilia. Žodžiais į dangų prabilti, į žemę, į žvaigždes, į širdį mylimo ir artimo žmogaus, į šitą žolinėlį, į tas pušis prabilti ir vienovėje, harmoninėje, darnoje gyventi. Spindulys esmi tos begaliniai šviesos, kurioje gyvenu, kurioje randasi mano esmė, amžinas esmė keleivis, kuris per amžius keliauja ir statosi ant laiko kalvų šventnamį, pasišvesti aukščiausiajam. Amžiai nesustabdys galingojo mano žengimo į bekraštės buvimo sritis, nes aš be pradžios, kaip ir amžiai patys. Ir tokia valanda, kuri galėtų man galą apsakyti, niekada neateis. Tik tai mano kūną, kas kart man mirtis paplėšė. Bet aš nepasiekiamas nykstančių laikų srovės, geriu iš amžino jaunumo šaltinių. Asta čia vaišino savo uogienę ir medučiu ir sūriu. O medų kopinėja Gintas. Taigi, ačiū jiems. Lietuva, kai gėlelė žydi visai.
medžiagą apie mūsų kraštą, Karaliaučiaus, lituanistų vadui, narsėjam Aleksui Bitniukui. Vartininkui. Norėtume, kad visas žinias apie mus ir apie tai, ką mes svajojame, ką vertiname, branginame, parsivežtų Kanto universitetas. Prašom, Natalija. Prašom. Taip. O dabar šita daina, tai visiems svečiams, iš kur jie bebūtų, iš Gumbinės, iš Sručio, ar Ragainės, ar Karaliaučiaus. Iš Pagėgio atvažiavo. Te būna jie pagarbinti, te būna jie pašlovinti. Tegu kiekviena jų diena skamba kaip varpas. Patinu, sileiloje.